Sveiki, Kupiškėnų studijos žiūrovai. Daugiau nei dviejus metus veikiančiam Kupiškio rajono krizių centrui pradėjo vadovauti naujas socialinis darbuotojas Edvardas Gelažius. Nuo šio mėnesio darbo ėmėsi vyras, kol kas dar neturėjo šeimų, kurios krizės įveikti bandytų Verbališkiuose stovinčiame pastate. Laidoje matysite. Juodpėniečiai rinkosi į savo tradicinę vasarą šventę ir renovuoto bendruomenės pastato simbolinę atidarymo ceremoniją. Trečiąją tarptautinio festivalio Lingaudalo dieną veikia tautodailininkų ir amatininkų mūgė, griaudėjo vietos atlikėjų ir svečių koncertai. Kupiškėje įvyko šaškių pirmenybės Lietuvos šaškių federacijos prezidento Ramūno Karbauskio įsteigtoms taurėms laimėti. Valstybinė ligonių kasa prie sveikatos apsaugos ministerijos informuoja, kad didžioji dalis nupirktų klubo ir kelio sonarių endoprotezų jau yra pakeliui į gydymo įstaigas. Vieni endoprotezai jau pasiekė jas, kiti bus pristatyti Liepos mėnesio pabaigoje. Jos gavusios įstaigos galės sėkmingai planuoti reikiamas operacijas pacientų gydymą. Valstybinė ligonių kasa taip pat atkreipia dėmesį, kad pacientai, norintys, jog endoprotezavimo operacija būtų atlikta greičiau, gali pasirinkti gydymo įstaigą, kurioje eilė šioms operacijoms yra mažesnė. Informacija apie eilės yra nuolat atnaujinama ir skelbiama interneto svetainėje. Taigi, pacientai gali keisti savo prašymuose nurodytas gydymo įstaigas, kuriuose pageidauja atlikti reikiamą operaciją. Juodpėnuose vyko tradicinė vasaros šventė ir renovuoto bendruomenės pastato atidarymo ceremonija. Juodpėniečiai rinkosi į savo tradicinę vasaros šventę, turinčią ir tradicinį pavadinimą po Liepa 2013. Vakarop visus atėjusius į šventę rengėjai pakvietė susirinkti prie buvusios mokyklos paradinio įėjimo, kur laukia iškilminga ceremonija, pastato simbolinis atidarymas, užbaigus antrąjį renovacijos projektą. Buvusi bendruomenės pirmininkė Irena Aleksandravičienė, pati rašiusi projektą ir geriausiai apie jį išmananti, trumpai pristatė įvykdytą projektą Europos Sąjungos lėšomis. Šitas investicinis projektas kainuoja beveik 150 tūkstančių, be kelių tūkstančių. Ir didžioji dalis investicijos buvo skirta šito pastato remonto darbams. Tai buvo 6 tūkstančius litų antram aukšte sumontuoti 6 radiatoriai, už 5 tūkstančius litų pakeisti, dar nepakeisti buvę langai plastikiniais, beveik už 4 tūkstančius atnaujintas kaminas, kuris jau buvo begriūnantis, ir didžioji dalis virš 120 tūkstančių litų buvo skirta sienų šiltinimui. Kaip matos, šiandien tas pastatas yra tikrai pagražėjęs ir pajonėjęs ir labai tikimės, kad jisai bus šiltesnis sekančią žiemą. Tradicinės juostelės, papuoštos gėlių puokštėmis per kepti buvo pakviesti Šimonių seniūnijos seniūnas Žydrūnas Vanagas ir uždarosios akcinės bendrovės dailista vykdžiusios remonto darbus atstovas Virginijus Grigaliūnas. Susirinkusieji buvo pakviesti į pastato vidų, kur jau laukia dar viena maloni staigmena. Koridoriuje laukia dar viena gėlėta juostelė. Bendruomenės pirmininkė Aušra Mykolaitė nepaaiškino, kad be investicinio projekto bendruomenė įgyvendino dar ir veiklų projektą, kur be kitų veiklų numatyta surengti ir dvi parodas apie bendruomenės veiklą ir jo žmonės. Taigi ši paroda, kurios juostelė buvo patikėta per kirpti seniūną ir buvo pristatyta. Pasivaikščiojo jaukiu koridoriumi po puošto gėlėmis ir nuotraukomis, vakaro dalyviai pamažu rinkosi į vidinį kiemelį, kur vakaro vedantieji Aušra Mykolaitinė ir Zenonas Tupalskis pristatė atvykusius svečius. O šie pasidalino savo mintimis, palinkėjimais, buvo ir dovanų. Bet didžiausia dovana juodpėniečiams pagražėjęs pastatas, kurio remontui Kupiškio savivaldybė, kaip projekto partneris, skyrė 12 500 litų. Matyti, kad kaime gyvena iniciatyvų žmonės, kad gražina savo buitį, užsiima amatais, verslais. Po pirmo etapo mano žodžiai, kad linkiu
ruošti antrą projektą įsipildė. Manau, kad palinkėjimas ruošti trečią, ketvirtą projektą kažkada tai ir įsipildys. Vietos saviveiklininkai pristatė savo meninę programėlę. Iškepė grybėlį, močiutą, močiut motinyt ir vaikom, močiut motinyt ir vaikom, uvalgė močiutą grybėlį, močiut motinyt, o vaikom, močiut motinyt, o vaikom, Bendruomenė pasveikino Kupiškio kultūros centro direktorius Rapolas Lukoševičius. Bendruomenės tarybos narė Irina Aleksandravičienė padėkojo visiems kaimo žmonėms, kurie negalėdami savo laisvo laiko padėjo renovuojant pastatą, tvarkant aplinką, sodinant žolę, nesavanaudiškai atlikant kitus darbus. Jiems buvo įteiktos simbolinės dovanėlės. Visi su nekantrumu laukė ir baltarusų, atvykusi iš Minsko į Kupiškio Ringaudalo šventę, sutikusi parodyti savo meninę programą ir juodpieniečiams. Sodiečiai negailėjo aplodismentų tikrai profesionaliems baltarusių skaviš ir sūnička kolektyvams. Pasirodymo pabaigoje juodpieniečiai padovanojo vietos šeimininkės Rytos Liogenės spaustą sūrį. Po koncerto visi vakaro dalyviai buvo pakviesti ragauti tradicinės šipininės, kuria visuomet pasirūpina bendruomenės taryba. Moterims nori talkino Šimonių seniūnijos seniūnas Žydrūnas Vanagas. Mėgstančių šokti, Rasos ir Norberto duetas linksmino iki vėlumos. Taigi nuširmuliavo dar vieną gražį šventę, palikdama geras emocijas ir prisiminimus. Praėjusią savaitgalį Noriūnų dvaro kieme vyko 12-oji respublikinė kapelų šventė Grok harmonika Grok, kurią organizavo Kupiškio rajono Noriūnų laisvalaikio centro vadovė Violeta Lucienė. Dalyvavo 5 kapelos iš aplinkinių ir Kupiškio rajonų. Prieš muzikantų ir dainininkų pasirodymus buvo vykdoma saugaus eismo akcija Noriūnų seniūnijoje.
saugaus diržų efektyvumo imitavimo įrenginių demonstravimas, policijos okupuotės paroda, norintis galėjo pasivažinėti automobiliais ir automobiliukais. Trečia tarptautinė festivalio Lingaudala diena veikia tautodailininkų ir amatininkų mūgė, griaudėjo vietos atlikėjų ir svečių koncertai. Nuo ankstaus sekmadienio ryto iki vėlyvos popietės Lauryno Stuokos Gucevičius aikštėje veikia tautodailininkų ir amatininkų mūgė, griaudėjo vietos atlikėjų ir svečių koncertai. Šamoto keramika, lipdom, dirbam ir viskas, fantazija savo šeiškia. Angelai mūsų, ai, žmonos, va čia, kadangi mes prie jūros, jūros tematika, čia žmonos dar, koležai, va, jūros tematika, tie pagaliai mėtosi prie jūros, surinkam, kiti sukūrena vietoj malko, mes padarom kažkokį tai va gražų dalyką, tai jūros tematika pagrindė ir angelai viskas su jūra šiek tiek surišta. Tai angelai visada, visada, jo angelus, nu jis kaip, tokia būtybė, kad nesamoningai žmogų traukia visada, visur. Nu, pagrindė Lietuvoje angelai labiausiai populiarūs. Nieks nežino, kaip jis iš tikrųjų turėtų būti. Ir ta stilizacija kitus šiek tiek šokiruoja, bet va, gaunas ir kaip ir bendravimo forma, iškart pradedi kalbėti, aiškinti apie tos angelus, kas jie tokie, iš vis patinka žmonėm. Mūsų pirkėjas, galima pasakyti, pats geriausias, bet kitose šalyse etika tokia išlieka visada, etika to pirkėjo toks atstumas, pardavėjo pirkėjo, pas mus žmonės tokie įpratę, paprasti ir betarpiški, aktyvesni visom prasmėm. Jūsų kraštos taip pravažiuoti teko, bet va, šventėj mūgiai pirmą kartą. Čianai demonstruojamės parodėlė Baltic Art. Mes vadinamės Baltic Art, nepelna siekianti asociacija padėti žmonėm, kurie nori tapyti, neturi, kurie neturi teptukų, dažų, tiem net duodam. Tas ateina pas mus, pakonsultuojam. Žmogus nebūtinai priklausyti pas mus pastoviai, kad dirbti pas mus. Žmonės namuose tankiai dirba, bet ateina, nu, suteikiam konsultaciją, padedam, kom galim. Narių tai pas mus kažkur 13, 14 ir daugiau priskaičiuotumėm narių, bet jie vasarą niekas nenori užsimti, rūdienį galbūt vėl susirinksim daugiau. Su koliažais laužikinės Nijolės darbai, jinai dirba namie, jinai, bet irgi su mumi draugauja, kur kriauklytėm apklijavus, fantazijas pilna moteris, tenai trys jos darbai yra. Toliau buvęs dailės mokytojas Jonas Remeikis, jo drožyba, jo irgi buvęs eks dailės mokytojas Linas Udras, jo op darbai, abstraktus darbai jo. Mes reklamuojamės, mes jeigu kam reikia, mes galim ir užsakymus vykdyti. Yra žmonėm, pavyzdžiui, grafiti užmazoja sienas, jie turi didelį rūpestį, kol nuplaunam. Tai mes patariam tą sieną meniškai apdirbti, arba net granitą sieną, arba iš vis meniškai. Ant margos sienas jau šitie huliganai, dailininkai kabutėse, jie nebepaišės. A tai planų, tai planai tai grandioziniai, gali būti svarbu jos įgyvendinti. A, tai verdam savo sultise kol kas. Viską pats gaminu nuo apvalaus rastų. Nu, ne tautodininkas, bet turiu sertifikatą, kad gaminu tikrą produktą. Jau čia mane įvertinu žemės ūkio specialistai. Meilį medžiui prasidėjau nuo vaikysis, kadangi tėvukas buvo stalius. Tai jau ten jau praleido nemažai valandų ir nemažai rankių sugadinęs esu. Tėvukas, nu kaip pasakius, taip jei garsiau pasakyti, tai visų galų meistras buvo. Gamino ir vežimų ratus, ir statinaitės, ir taburetės, žodžiu, daug ką gaminu. O aš nuo mažų dienų ten tryniausi, o dabar jau iš to bandau pragyventi. Kai tėvukas dirbo, tai jų buvo daugiau tų pirkėjų, dabar užkariavo plastikas viską, bet medį vertina žmonės ir nuperka. Gaminu tuos gaminius, ką perka žmonės, nes faktiškai pirkėjas viską diktuoja. Anksčiau gaminau daugiau tik tai statinaitės agurkam, kopūstam, bet dabar žiūriu, kad eina ir sviestamušiais, duonkubiliai eina. Pirmi buvo tik vazonai gėlėm, kai pradėjau gaminti. A dabar jau, kada įdirbį turiu, tai jau padarau, bet šiaip nėra lengva, tik tai tu reikia labai tikslumo išgauti, kad tas sandrumas būtų, nes jeigu prateka, tai jau viskas. Lankus viską darau pats, žinai, perkuosi metalą, bet patį medį, statinaitę, viskas priklauso, kiek jį tarnaus, kaip žmogus ją prižiūrės. Jeigu prižiūrės, tai užteks ilgam, ypač ąžuoliniai. Ąžuolas yra ąžuolas, nes jau čia medžių medis. Iš jo ką padarysi, tas daiktas ar baldas, ar statinė yra jau rimtas padarymas. Po Lietuvą, faktiškai niekur daugiau nevažiuoju, bet Vilniaus kaziukas, Kauno kaziukas, taip. Nuperka. Kur nuperka, ten važiuoja. Pirmą kartą Kupiškiai, čia gavau pakvietimą, jūsų čia organizatoriai pakvietė, man susidomėjau taip ir
atvažiavau, pažiūrėsiu, kaip čia seksis. Atvykom iš Šiaulių, važinėjom per mugės jau kokius 5 metus. Pradėjom gaminti papuošalus kažkur prieš 6. Taip atsirado pas mus parduotuvė Šiauliuose, bet savaitgaliais mes visada vasarą stengiamės išvažiuoti į kitus miestus, pasidalinti savo kūriniais. Čia yra šeimos verslas, tai yra mano mama. Šiaip padeda mums dar močiutė, kuri dirba parduotuvėje. Šiaip nėra, kuriuos mes samdom, visi yra iš savo rato. Visada norėjosi piešti, krapštytis prie kažkokių smulkių detalių ir po truputį atėjo į gyvenimą papuošalai. Pradėjau nuo dekupažo, o po to įsivažiavom, pradėjom dirbti su natūraliais akmenim. Dabar dirbam su gintaru. Mes ne tik darom, bet ir mes mokam žmonės, kaip gamintis papuošalus, tai pas mus gali ateiti tiesiog į parduotuvę, kur mes pamokom šitą dalyką, pasidalinam savo žiniom. Kol kas apsiribojam tik Lietuva, nes dar nespėjom jos visos apvažiuoti, bet šiaip planuose yra artimiausias užsienis, tai mūsų broliai Latvijai, gal kažkada išvažiuosim ten. Bet kol kas ir Lietuvoje yra ką veikti. Įspūdžiai kiekviena akimirka iš žmonių, su kuriais bendrauji. Žurnalai, mada, viskas susideda ir viena, ir galiausiai susideda į kažkokį vieną papuošalą arba į visą kolekciją papuošalų, kurie po to yra gaminami tam tikrą laiką ir kartojami. Ką mes darom, tai atvežiam vaikams iš sintetinio veltinio, kuris yra kerpamas lazeriniu būdu. Tada gintariniai papuošalai iš natūralaus gintaro, neapdirbto gintaro ir šlifuoto gintaro. Ir akmeniniai papuošalai iš natūralių akmenų, tokių kaip ametistas, rožinis kvarcas, kuriuos galima priderinti pagal zodiako ženklą arba šiaip kaip talismaną parinkti žmogui, kuris, aišku, čia reikia labai tikėti tais dalykais, tada tai dvigubai veikia, bet daugiausia pas mus yra papuošalai, kurie puošia moteris ir merginas. Kiekvienam mieste būna labai skirtingai ir pavyzdžiui, dabar tik aišku mugė neseniai prasidėjo, bet jau matom, kad Kupiškė žmonės nori gintaro. Jaučiasi, kad atkreipė dėmesį labiausiai gintarą. Po mugės važinėtis tiesiog smagu, nes vasaros sezonas, geras oras, apvažiuoti Lietuvą visada smagu yra. Ir pažiūrėti, kaip kiti žmonės kitur švenčia, kokias šventės būna labai skirtingos ir gražios. Esu baigusi tekstilės specialybę, labai atsibodo siūlai, labai ilgas, kantrus darbas. Ieškojau, ko nors lengviau, buvau labai arti gamtos. Ir labai patiko to, ko niekas nedaro, pamatyti į augalą, žiūrėti visai kitaip. Prapjovus ir atsiveria visai kitas pasaulis augalo. Kartais pamatai žvaigždės, yra tokių darbelių, kad čia yra miškinio šlamučio stiebas. Ir prapjovus tą stiebą matosi žvaigždės. Daug augalų naudojami lietuviškų, tai yra miškinis šlamutis, kudutis yra. Taip pat renkam buko vaisius, yra Lietuvoje taip pat medis, kuris auga ir kas ketvirti metai meta vaisius, išmeta sėklas. Nematyta tada gaunasi, kada augalas sudėdė į vieną šalia kito, taip pat gaunasi tarsi gėlės žvaigždės. Daugelį augalų perkam iš šiltų kraštų, kadangi augalai labai trapus yra, reikalinga, kad jie būtų sumedėję. Tada tiesiog iš tų augalų komponuojam kompozicijas, darom montažą ir tiesiog vietoj paukštės kuriam. Ir gaunasi toks tarsi naujas menas, vietoj tiesiog pagal žmonių norus, pagal savo skonį, pagal savo supratimą. Mane patraukė todėl, kad niekas to nedaro, tai yra kažkas nauja, įdomu pačiam. Kadangi specialybė mano reikalavo labai dėlės kantrybės, nors ir čia tie augalai reikalauja labai dėlės kantrybės. Su jais dirbant reikia tam tikrų laikų juos išdžiovinti, rinkti, pjaustyti, daryti formas. Tai yra viskas nuo iki rankų darbas. Lietuvoje mes keliaujam per mugės, per parodas. Yra darbai iškeliavę ir kitas pasaulio šalis. Čia yra tik tai, ką galima pamatyti gatvėje, nes yra dar daromos skulptūros iš augalų. Augalai derinami su metalu, įvairios žievės, šaknis, to, ko neįmanoma atsivežti tokiom sąlygom gatvėje. Kada atvažiavom pirmą kartą, mes buvom tiesiog apgulti ir, kaip sako, liaudiškai nušluoti. Pirko masiškai, kadangi yra miestelis nedidelis, jie apsipirko, tiesiog reikia rečiau atvažiuoti Kupiškį, kad jie mūsų pasilgtų.
esame iš Pakaunės krašto, esame upeivių šeima. Senelis, tėtis, žvejoja, dirbė prie Kauno hidroelektroakumuliacinės elektrinės ir mes nuo senų tradicijų pradėjom tiekti žuvį. Anksčiau žvejojom, tiekėm visam Kaunui žalią žuvį, o dabar pertikėm rūkytą. Pagal specialias technologijas ir senas tradicijas, cechas Šakių rajone daro ir rūkina mum žuvį. Žuvis daroma įvairi, rūkinama. Okeaninė, Kauno marių, Kuršmarių, ešeriai, karšiai, riebžuvė, kamčiatkiniai upėtakiai, šamai pagal užsakymus tiekiame. Galime tiekti ir šamus nuo 25, nuo 10, nuo 5 iki 50, 80, 100 kg. Unguriai taipogi yra tiekiami pagal specialų užsakymą. Kas ką užprašo, mes tą galim tiekti. Kupiškėje dalyvavom ir pavasarį. Tiksliai negaliu pasakyti dabar, kokia buvo mūgė, bet dalyvavom, labai patiko, dėl to būnam ir antrą kartą. Pirkimas yra fainas, labai normaliai, žmonės visi patenkinti ir žuvim nesiskundžia. Technologija yra mūsų senelių, prosenelių pagal specialią technologiją. Jos paslapties negalima atskleisti, bet žino tik tai vienas technologas, kuris rūkina ceche. Pagal šitą technologiją mes tiekėme žuvis į muges. Ir jeigu ką nors domintų, sudomintų ar tiekimas, ar dar kažkas, tai galima kreiptis būtų į mane. Savo gražiausias dainas kupiškėnams ir gausia miesto svečių būrių skyrė Šepetos laisvalaikio centro kapėlą Kairabalį, Nariūnų laisvalaikio centro kapėlą Iki ryto, Kupiškio kultūros centro pučiamų instrumentų orkestras, Adominės, Juodpenų, Naivių, Šimonių, Likonių, Alizavos laisvalaikio centrų ansamblį, Subačios kultūros namų ansamblis ir Kupiškio neįgaliųjų draugijos ansamblis prie Kupos. Thank you.
Gelsvas lapas pat mus ten priblūsta, priešai žino, ko daugiau vesių. Tu matai, kad tai kaip žalio būsta, dangus žalio pačio aš vaizdų. Tu matai, kad tai kaip žalio būsta, tau iš tolo ranko aš vaizdų. Buvo renkama gražiausia kupiškėniška daina arba daina apie Kupiškį. Laimėtojais tapo Šimonių vokalinis ansamblis, vadovaujamas Vaivos Mališauskienės. Renginio režisierė Vilija Morkūnaitė įteikė padėką. Koncertavo vilniečių ansamblis Tiklė, Vytauto didžiojo universiteto kolektyvas Linago, Latvijai Obskurus Orvis. Daug dėmesio sulaukė Kupiškio antografijos muziejaus palapinė su užrašu Kupiškio Valsčiaus viršoitis. Čia buvo laukiami visi, kurie norėjo atminčiai įsigyti antspaudų patvirtintą dokumentą, kad yra tikri kupiškėnai. Viršoičio raštinėje rašto pora mokosi, panelė dailyraitė vardus ir pavardės kupiškėniškai. Tokiu būdu buvo išduota daugiau nei 500 tikro kupiškėno liūdimų su pečestim. Pirmą kartą Kupiškio Kristaus žengimo į dangų bažnyčioje šventųjų mišių valstybės dienos proga, kurias laikė dekanas Rimantas Gudelis, metus skambėjo kupiškėnų tarme skaitomas šventas raštas. Pamaldas papuošė Anykštėnų ir folkloro ansamblio Valaukis gėdamos Antano Baranausko giesmės. Kupiškio viešosios bibliotekos kemelyje kelias valandas veikia edukacinė lauko klasė,
linksmoji Kupiškėnų tarmės mokyklėlė, kur galėjo mokytis ir vaikai, ir suaugusieji. Priešais laiptus atsistojis, aš suprosti negaliu. Ar man reikia jais užlipti, ar nulipis jau esu. Atsidori iš šaldytuvų, smegeninį pakratau. Ar aš maistą teidėjau, ar išimti ketinau. Ir tada, ko jau sutimsta, prisiminti aš bandau. Ar jau laikas man miegoti, ar aš ko tik pabudau? O akiniai mano mėly, kai jie dingsta net graudu. Ir kokį pusdienį ieškojus, ant nosės golo surandu. Viešojoje bibliotekoje, didžiojoje salėje, vyko almanacho Kupiškis 2012 ir knygos Mokytojas Vincas Eidukas pristatymas. Dalyvavo leidinių sudarytojas Vidmantas Jankauskas, knygų redaktorė Danguolė Gudienė ir straipsnių autoriai. Sudarant leidinį, Vidmantas Jankauskas visada stengiasi, kad būtų istorinių įvykių, įdomesnių atsiminimų, kad būtų įvairovė. Pasak sudarytojo, nuo pat pirmo leidinio buvo tikslas išleisti gerą almanachą. Šiemet pavyko surasti ir pateikti nemažai duomenų apie prancūzmetį. Abiejų pristatymų leidinių redaktorė Danguolė Gudienė pirmiausia supažindino susirinkusius Kupiškio krašto skaitytojus su įdomesniais almanacho straipsniais ir jų autoriais. Kaip ir kasmet, apie svarbiausią metų rajono renginį bitininkų šventę parašė Eugenija Urbonienė. Nuo pirmojo almanacho numerio esanti rubrika Levens balsai supažindina su Rimanto Urbono kūryba. Niekas, ničniekas nerodo kelio anei pakelės, nepasodinsiu jau sodo, nepastatysiu pilies. Ta, kas jau suka į gilę, aš ten taipogi einu, kur susirenka jau mirę žmonės iš metų anų. Tyliai, neraiškiai, lyg poterius, ten jie murmena, kas savo, ir lyg smalsaujanti moteris, tų nerišlygių klausau, o viršum girios tik vėjas, žemė paunksmis ramus, ir surandi čia parėjas, tarsi tikruosius namus. Kalbėjo istorijos mokslų daktarė Aldona Vasiliauskienė, viena iš straipsnių autorių, apie kunigą Antaną Puodžiūną. Ištrauka iš atsiminimų skaitė Romas Gūdas. Apie mokytojų Eidukų šeimą prisiminimais dalinosi Kupiškėnai Gintis Visockas ir Jonas Jankauskas. Autorius pristatė Kupiškio viešosios bibliotekos direktorės pavaduotoja Lina Matiukaitė. Muzikinės pauzės metu grojo ir dainavo gimnazistė Akvilė Čemerytė. Vakariniame koncerte taip pat netrūko spalvų ir nors žadėtas turkų kolektyvas neatvyko, gerą nuotaiką dalyjo egzotiškieji jakutai ir energingieji moldavai bei baltarusai. Самовар, ты, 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 ты,
šventėme 8-ąjį tarptautinį folkloro festivalį Lingaudala. Viliuosi, susitiksime kitais metais. Kitais metais Kupiškio 485-osios metinės. Tai vėl bus proga susitikti, gerus bičiulius kaimynus susikviesti ir smagiai pašėlti. Tai tik keletą šių metų festivalio akcentų. Juk svarbiausia – susitikimai su bičiuliais, draugais ir artimaisiais. Jų kūrė patys kupiškėnai, sugrįždami į namus festivalio dienomis ir dalyvaudami jo programoje bei kupiškėnų svetingumu norintis įsitikinti svečiai. Tad Lingaudala visais balsais gaudė kaip malonus fonus nuo širdžiam bendravimui. Liepos viduryje dvi sporto klubo pagardai komandos dalyvavo Tauragėje vykusiame tarptautinėme paplūdimio tinklinio turnyre. Teko varžyti su Lietuvos, Latvijos ir Rusijos komandomis. Varžybos vyko trijose grupėse. Moterų grupėje pagardų komanda Virginija Vonagienė ir Rita Lisauskienė užėmė trečią vietą. Vyrų grupėje pagardų duetas Valdas Šabrinskas ir Danas Mikolaitis tapo turnyro nugalėtojais. Moterų ir vyrų grupėje Danas Mikolaitis ir Rita Lisauskienė be pralaimėjimų žengė iki finalo ir tik kovoje dėl nugalėtojų taurės po įtemptos kovos nusileido Rusijos porai 2-1 ir užėmė antrą vietą. Dvi dienas Kupiškėje vyko Rytų Aukštaitijos šaškių pirmenybės. Kupiškėje Merkurijaus kavinėje įvyko Rytų Aukštaitijos šaškių pirmenybės Lietuvos šaškių federacijos prezidento Ramūno Karbauskio įsteigtoms taurėms laimėti. Iš šias varžybas susirinko sportininkai iš 7 rajonų – Rokiškio, Anykščių, Pasvalio, Ukmergės, Kauno, Šakių ir Kupiškio. Šiuose varžybose dalyvavo net 8 šaškių žaidėjai, kurie yra kandidatai šio sporto šakos meistrus. Ir vienas sporto meistras iš Anykščių, Valdas Veršiulis. Šaškių varžybas paskelbė pradėtas Kupiškio šaškių šachmato klubo pirmininkas Romualdas Rinkevičius. Susirinkusius pasveikino Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro direktorius pavaduotojas Andrius Kleniauskas. Tikrai senai jau Kupiškio mieste nebuvo tokio lygio ir tokio dydžio šaškių turnyro. Šiandien internete pabandžiau truputį apie šaškių sportą, plačiau pasiskaičiau rusų kalbą, kur yra įdėti ten medžiaga, tai žinome, kad mūsų valstybė skaičiuoja tūkstantuosius, jau daugiau kaip tūkstantį savo gyvenimo metų. Tai šis žaidimas, šaškių žaidimas, yra kelis kartus senesnis negu mūsų valstybė. Labai noriu pasveikinti visus taip pat nuo Kupiškio rajono mero Jono Jaručio. Noriu labai padėkoti dideliam mūsų kūno kultūros ir sporto centro pagalbininkui Kupiškio šaškių šachmatų klubo prezidentui Romualdui Rinkevičiui, taip pat Viktorui Nagliui, Ričardui Balabonui, kurie užtikrina tų varžybų, kurios vyksta mūsų rajone, visą tą techninę pusę. Yra labai organizuoti žmonės ir tikrai malonu matyti visus atvykusius svečius. Ir kągi, noriu palinkėti gražaus žaidimo, daug gražių sportinių momentų ir taip pat išmokti naujų derinių. Su šaškių žaidimo taisyklėmis supažindino Kupiškio šaškių šachmato klubo narys Viktoras Naglis. Rusiškių šaškių viskas žinoma. Kad nebūtų žinoma, mes pamastėm, kad būtų geriau vieną partiją sutraukiamą įmų, nes žmonės išmoksta vieną derinį ir žaidžia jį visą gyvenimą. Dabar jūs pakliuskite tokį partiją, kurio gali nežaidyti. Kai bus traukiamas, suskirstis burtu ir pirmas tavo baltai žaidžiantis visą laiką teis užtrauks. Visiems. Aš praeisiu, jums pavarysiu įmus ir paleisiu laiką. Kadangi pirmenybės vyko 2 dienas, pirmoje dieną vyko sportininkai žaidė 5 turus, o antrąją 4. Svečiai ne tik žaidė šaškėmis, bet ir šeštadienio pavakare dalyvavo ekskursijoje po įžymės Kupiškio rajono vietas. Antrą dieną varžybos buvo tęsiamos. Lietuvos šaškių federacijos prezidentas Ramūnas Karbauskis žaidė simultaną. Lietuvos šaškių federacija tokia, sakykime, viena stipriausių Lietuvos federacijų pagal žaidėjų skaičių, pagal dalyvaujančių. Nors mes tokio formalaus narių skaičiaus neturime, kad ten skaičiuos 100 000, bet šaškiam žaidė tikrai labai daug žmonių. Ir turnyruose dalyvauja nemažai, yra ir darželinukai, yra ir moksleiviai, yra ir vyresni žmonės. Turim Europos pasaulio čempionus, aišku, Lietuvos turim be bioninės, patys organizuojam čempionatus, bet tikrai yra tarp jaunų žaidėjų gerų labai, ir tarp vyresnių, ir veteranų turim labai gerų žaidėjų. Tai
Šaškės, matyt, istoriškai, taip kaip ir krepšinis buvo stiprus Lietuvoje, taip ir išliko. Dabar džiaugiuosi, kad jaunimo yra papildančio, nes jinai mūsų viena iš merginų tapo 2 kartus Europos čempionė. Vaikinai pakankamai neblogai atrodo moksleiviai. Ir bandom gaivinti dabar darželinukų sportą šaškių, nes tėvai ir darželiai galbūt šiek tiek mažai rodo dėmesio šaškiams, o smegenų vystymuisi darbui tai labai padeda. Ir dėl to idėja yra ir Kupiškyje, ir kitos rajonuose miestuose pradėjom, kad daryti darželinukų čempionatus. Ir aš manau, kad šitą rudenį pirmas čempionatas vyks ir Kupiškio rajone. Aš labai dažnai lankausi šaškių renginiuose Kupiškyje ir tikriausiai pirmiausiai dėl to, kad čia dažnai vyksta tokie renginiai. Tai vat jūsų žmonėms, kurie ir klubo vadovui, ir kitiems reikia padėkoti, kad jie imasi organizuoti čempionatus. Ir jeigu šnekėt apie šitą čempionatą, kuris šiandien vyksta rytų Aukštaitijos regiono čempionatas šaškių, tai vėlgi tai buvo jūsų klubo vadovo iniciatyva, jo idėja. Jis tiesiog paprašė, kad aš imčiausi kuruoti ir paremčiau šitą čempionatą, aš su malonumu tą padariau. Yra Europos čempionatai, yra pasaulio čempionatai. Ir jeigu rusiškom šaškiam arba paprastosiomis, kaip jos dabar vadinasi, žaidžia šiek tiek mažiau šalių, tai braziliškom arba šimtalangiam šaškiam žaidžia daug plačiau ir šimtalangių čempionatai ten dominuoja galbūt olandai. Tiesiog labai daug rūšių šaškių ir jeigu žmonėm atrodo, kad tai labai paprastas žaidimas, tai tikrai taip nėra, nes jeigu šachmatuose ir šaškėse paprastose yra teorija, tai šimtalangėse šaškėse net teorijos neegzistuoja, nes ten jos paprasčiausiai sukurti neįmanoma, kadangi per daug variantų. Ir tas, kas šiek tiek domisi šaškėmis, šimtalangėmis, tai yra gerokai sunkesnis žaidimas negu šachmatai arba negu va tos įprastos šaškės. Tai kada pradės sakyti, čia šaškės, taip ir taip, tai vat, nėra beveik žaidimų, kuriuose nebūtų teorijos, o vat, šimtalangėse neegzistuoja teorija. Tarptautinės jos vadinamos dar. Manau, kad tiem vaikam, kurie žaidžia šaškėmis, jeigu yra būreliai mokyklose, tai jiems matematika geriau sekasi ir labai daug dalykų geriau sekasi, nes atsiranda strateginis mąstymas ir greitas mąstymas. Aš manau, kad tai labai gerai ir mergaitėms, ir berniukams, ir tiesiog galbūt per mažai dėmesio. O mes dovanojam ir mokykloms šaškių lentas, federaciją ir daug kitų aktyvių veiksmų įmamės, kad šaškių populiarumas nemažėtų. Galbūt vienas labai svarbus dalykas, kad aš nieko apie šaškės, yra tai, kad iš tikro mūsų seneliai, apart šaškių, tikriausiai nelabai turi kitų galimybių su savo anūkais bendrauti. Tai vat, džiaugiuosi, kad ir čia šitam čempionatui yra daug vyresnių amžių žmonių, mūsų senelių, sakykim. Vyriausias, man atrodo, jeigu neklystų, 91 metų čia čempionatė dalyvauja, bet čia vaikų nėra, nes jie būtų per silpni žaisti su profesionalais. Taip, aš važiuoju per Lietuvą, žaidžiu simultanus. Simultanas tai toks žaidimas, kai vienas žaidė su labai daug žaidėjo. Ir šitam rajone Kupiškyje aš esu žaidęs ir ne vieną kartą, tai 30 žaidėjų ar ten 40 žaidėjų ir tu žaidi prieš juos vienas. Ir ypatingai moksleiviam tai daro įspūdį, kadangi aš profesionalas ir dažniausiai laimiu. Tai kada vaikai galvoja, kad šaškės yra labai paprastas žaidimas ir galų galia vat, 40 vaikų pralošia, tai įspūdis būna milžiniškas ir tada atsiranda susidomėjimas, o kas tai per žaidimas, kodėl tas dėdė šitaip neblogai sužaidė. Tai vat, tada atsiranda noras šiek tiek mokytis, domėtis ir iš tų vaikų kažkas tai atsiranda, kurie pradeda lankyti būrelius ir domėtis ir išauga visi geri šaškininkai. O galų gale, jeigu žiūrėti į tai kaip ne į sportą, o kaip socialinį reiškinį, tai manau, kad šaškės kaip ir šachmatai yra tai, ko mūsų gyvenimui reikia. Lietuvos čempionatai, regionas čempionatai, įvairiose amžiaus grupėse čempionatai, moksleiviams, kaip jau minėjau, bandom su darželiais daryti čempionatus. Ir taip toliau yra labai daug čempionatų šaškių, bet visa tai yra profesionalam daugiau. O mėgėjams, vaikams yra moksleivių šaškių lyga, yra čempionatai, kurie vyksta moksleivių olimpinės dienos sistemoje. Ir taip toliau, tai vat, tą bandom visai aktyvinti ir sudominęs. Jeigu vyresnis amžius profesionalus, sakykime, kaip ir visa Lietuva, taip ir šaškininkai sensta, tai tas pasipildymas jaunai žaidėjas, gerai žaidėjas yra labai svarbus, bet kokiai federacijai.
O šnekant apie rezultatus, tai mes tikriausiai būtume viena iš pačių stipriausių federacijų Lietuvoj, tik mes esam ne olimpinė. Bet žiūrint į kiek Europos čempionų, kiek pasaulio čempionų, kiek yra mūsų prizininkų, tai mes tikrai labai stiprus esam Europoje ir pasaulyje. Šiose varžybose vyrų grupėje trečioji vieta atiteko Vytautas Šateika iš Kupiškio. Antrąją vietą iškovojo kupiškėnas Viktoras Naglis. Lietuvos šaškių federacijos prezidentas Ramūnas Karbauskis jiems užkabino medalius ir įteikė diplomus. O pirmąją vietą iškovojusiam Valdui Veršaliui iš Anykščių atiteko ir taurė. Moterų tarpe trečią vietą laimėjo Zita Sriubienė iš Anykščių. Antroji vieta atiteko Marijai Butkuvienė iš Ukmergės. O pirmąją vietą iškovojo Genovaitė Bubauskienė iš Kauno. Sportininkės taip pat buvo apdovanotos medaliais ir diplomais. O pirmąją vietą iškovojusiai atiteko ir taurė. Senjorų tarpe, kuriems virš 60 metų, medaliais ir diplomais apdovanoti trečiąją vietą laimėjęs Apolinaras Bukauskas iš Rokiškio rajono ir antrąją vietą laimėjęs Bronius Juknys iš Anykščio rajono. Pirmąją vietą tarp senjorų iškovojo Stasys Pulokas iš Ukmergės rajono. Jaunimo tarpe trečioji vieta atiteko kupiškėnui Mariui Kolesovui, antroji vieta Gintarui Čebilai iš Anykščių rajono, o pirmąją vietą iškovojo Kęstutis Mikšys iš Pasvalio rajono. Geriausiai iš kupiškėnų žaidusiam Viktorui Nagliui Lietuvos šaškių federacijos prezidentas Ramūnas Karbauskis įteikė taurę, o Kupiškio šaškių šachmato klubo pirmininkas Romualdas Rinkevičius paspaudė ranką ir patekojo už suteiktas patalpas varžyboms. Anykštėnas pirmos vietos laimėtojas Valdas Veršulis papasakojo apie savo aistrą šaškių žaidimui. Šaškėmis sudomino tėvelis nuo 5 metų. Tai nuo to laiko faktiškai ir žaidžiu. Tai va beveik 60 metų kaip žaidžiu šaškėmis. Esu daug metų žaidęs susirašinėjant, esu laimėjęs Pabaltijo čempionatą 2 sykius, Europos čempionatą esu laimėjęs laiškais, daug sykių esu buvęs prizininku, taip pat masiškai dalyvaunam Lietuvos seniūnijų žaidynėse, Žalgiriadoje, taip pat visok daug pilin, į Latviją vykstam ištisai, ieškom ko daugiau turnyrų, kad į metus pažais bent 15-16 turnyrų, kaip šito lygio Kupiškyje. Kadangi aš dirbau treneriu, tai yra labai prie mūsų komandą, mano duktė daugkartinė Lietuvos jaunimą, jaunučių čempionė šiuo metu jau suaugus, daug Lietuvos čempionų esą iš jaunimo, iš vaikų amžiaus, būdavo vaikai, jaunučiai, suaugę, tai daugumai vaikai daug pasiekimų pasiekė. Vaikus esu vežęs į pasaulio čempionatus, duktė buvo pasaulyje 7, 2 berniukai 6 buvo Malandijai, Belgijai, Kryme, Maskvoj 2 sykius, Donetskė, Moldavijai. Europą apvažinėjate su šaškėm, daug ką pamatėm. Kiti sako, šaškės ne žaidimas, bet šaškės sudėtingas žaidimas. Pas mane daug knygų labai. Esu ėmęs iš Latvijos žurnaliukus šaškį, iš Maskvos gaunu, iš Olandijos gaunu. Olandija, pasąjungos buvusios, šaškių yra pati stipriausia faktiškai. Ten kas 5 šaškininkas Olandijai, valstybė nedidelė, bet todėl mes pas juos dažnai nuvažiuojam, žaidžiam taip pat 100 langėm su šaškėmis. Pasiūlyčiau bet kam, bet būtina susidomėti, būtina šaškės mylėti, kad su jas galėtum žaisti. Jeigu neįdomu, tu žmogaus nešmakinsi. Reikia psichologinio susikaupimo, skaitau dėl ypač įsimegoti paskutinės 2 dienas, kad būtum palsėjęs. Ir net nuovargis jaučiasi, jeigu tolima kelionė, pats važiuoji, pats vairuoji, irgi blogai. Stengiuos, kad duotų savivaldybė net mašiną, mani nuvežtų. Kaip čia Kupiškis, netoli, aišku, bet va, į Klaipėdą jau mani vežė. Ten laimėjau pasaulio lietuvių žaidinių veteranų 100 langių čempionatą laimėjau Klaipėdoje šiemet. Vėliau visi rytų aukštaitijos šaškių pirmenybėse dalyvavę sportininkai prie kavinės Merkurijaus, kuriuose patalpose vyko rungtynės, nusifotografavo. Kupiškio technologijos ir verslo mokykla – tai besimokanti mokykla, turinti modernią infrastruktūrą, teikianti kokybišką išsilavinimą pagal akredituoto vidurinio ugdymo bei profesinio mokymo programas. Mūsų mokiniai mokomąsias praktikas atlieka ne tik mokykloje ar pas vietos darbdavius, bet ir įvairiose ES šalyse. Pavyzdžiui, šiais mokslo metais mokiniai stažavosi Italijoje, Ispanijoje, Vokietijoje ir Graikijoje. Man patinka bendrauti su žmonėmis, padėti jiems, patarti, išsirinkti prekę,
Labai džiaugiuosi, kad turiu galimybę išmokti dirbti įvairią kompiuterinę sistemą. Ir baigus mokyklą norėčiau dirbti dideliame prekybos centre. Man ypač patinka mokintis bendravimo psichologijos, vadybos, ekonomikos pagrindų, nes juos galiu pritaikyti ir savo kasdieninėme gyvenime. O pasimokinas Revilės apskaitos, aš darbo rinkoje turėsiu konkurencinį pranašumą. Čia susiformuoja pirmieji darbo įgūdžiai. Čia išmokstame organizuoti prekių pirkimą ir pardavimą, vesti buhalterinę apskaitą, apskaičiuoti veiklos rezultatą. Padavėjo ir barmeno profesija yra patraukli ir paklausi ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europos Sąjungoje. Savo žinias ir gebėjimus būsimieji padavėjai pasitikrina respublikiniuose profesinio meistriškumo konkursuose bei renginiuose, kur serviruoja stalus ir aptarnauja pobūvių dalyvus. Tai įdomus darbas. Padavėjams barmenams žinoma keliami dideli reikalavimai, bet aš jų nebijau. Baigusi mokyklą, ketinu dirbti toliau didelėje kavinėje. Mokykloje puikia mokamoja programa, daug šiuolaikiškos įrangos. Mokamųjų praktikų metu mes išmokstame tinkuoti, dažyti, kliuoti plyteles, apmušalus. Išmokstame skaityti darbo brėžinius, apskaičiuoti darbą ir medžiagų kiekius. Baigę šitą mokyklą galiu dirbti samdomų darbuotojų arba tiesiog įkurti savo įmonę. Baigę šią mokyklą žadu studijuoti aukštojo mokykloje įgyti statybos inžinierės kvalifikaciją. Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje vykdoma apskaitininko ir kasininko mokymo programa. Mokiniai geba tvarkyti įmonių ir uždarųjų akcinių bendrovių apskaitą, fiksuoti ūkinius įvykius ir ūkinės operacijas, sudaryti finansinės ataskaitas, dirbti kompiuterinę programą Centas. Staliaus specialybę gali rinktis mokiniai baigę 10 klasių. Per 3 mokslo metus mokiniai įgis vidurinį išsilavinimą ir staliaus kvalifikaciją. Baigus šias studijas, mokiniai gebės apdoroti medieną rankiniais įrankiais, mechanizuotais įrengimais bei staklėmis, pagal brėžinius gaminti, montuoti medienos gaminius. Mūsų mokymo bazė yra atnaujinta, moderni, tad nusprendę pasirinkti šią specialybę tikrai neapsiriksite. Išmokau sukurti ne tik paprastą interneto svetainę, bet gerą ir išvaizdžią daug funkcijų turinčią turinio valdymo sistemą. Išmokau sujungti internetą į vietinį tinklą bei kompiuteris bevieliu ryšiu. Socialinis darbas – tai profesionali veikla, padedanti patenkinti asmens gyvybinius poreikius, atkurti jo ir visuomenės santykius, kai asmuo pats to nepajėgia padaryti. Turėsite puikias kompetencijas dirbti vaikų globos ar senelių namuose, reabilitacijos centruose, nakvynės namuose, dienos ar krizių centruose bei kitose organizacijose. Šią specialybę pasirinkau, nes ji perspektyvi. Tai didelės galimybės įsidarbinti. Ir tai pirmas laiptelis į aukštesnį mokslą. Jei svajojate dirbti turizmo srityje, išmokti profesionaliai sutikti ir aptarnauti viešbučio svečius, tinkamai pasiruošti įtakingų svečių priėmimui ir renginių organizavimui, nedvejokite ir rinkitės mūsų mokyklą – viešbučio darbuotojo specialybę. Suvirintoje specialybė Lietuvoje yra viena paklausiausių. Tad nuo 2013 metų Kupiškio technologijos ir verslo mokykla kviečia mokytis pagal šią mokymo programą. Būsimieji suvirintojai pas mus gali mokytis baigę 10 klasių. Šis metais dalyvau respublikinėje virėjų konkurse keksų ir keksiukų įvairovė. Jau užėmiau pirmąją vietą. Savaitį tiesėjau su konditerio profesija. Virėjo profesija yra paklausiai reikalinga, todėl džiugiuosi, kad ją pasirinkau. Ateityje norėčiau tapti profesionalią virėją ir džiuginti visus nuostabiais patiekalais. Baigusi šią mokyklą žinias toliau gilinsiu Vilniaus kolegijoje. Pirminius virėjo meistriškumo įgūdžius mokiniai įgauna maisto ruošimo laboratorijoje ir mokomojoje valgykloje, kuri yra aprūpinta modernia, šiuolaikine įranga bei darbo priemonėmis. Mes organizuojame mokyklinius ir pramoginius renginius, valstybinių švenčių minėjimus, sėkmingai dalyvaujame regiono ir respublikiniuose konkursuose. Esame linksmi ir entuziastingi. Čia užsiimame kiekvienam mylimą veiklą. Esame laimingi tuo, kuo gyvename čia, Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje. Bet yra vienas bet.
čia trūksta tavęs. Todėl atvažiuok, pamatyk, pasirink. Džiugi žinia ekstremalaus poilsio mėgėjams. Jau kitą savaitę gali būti duotas oficialus leidimas plaukioti vandens motociklais ir motorinėmis valtimis Kupiškio mariose. Plaukiamo motorinėmis priemonėmis stebės už tai atsakingi Lietuvos saugios laivybos administracijos pramoginės laivybos skyriaus pareigūnai. Jiems talkins policija, aplinkosaugos darbuotojai. Mūsų laidai skirtas laikas baigėsi. Susitiksime ateinančią savaitę. Sudie!